Dažnai žmonės klausia, kaip bus po operacijos, kaip atrodys jų veidas, kokia bus jų savijauta. Ir dažnai pasakoju savo draugų, giminaičių, potyrius, kaip kažkam buvo baisu, koks buvo patinimas, tačiau skirtingi pacientai ir skirtingos klinikinės situacijos, taigi negalima vertinti vienodai visų pacientų. Jeigu tai yra paprasta implantacija, atinimo dažniausiai nebūna jokio, tačiau ne visada būna paprasta situacija. Jeigu reikia atstatinėti kaulą, jeigu yra kaulo trūkumas, jeigu yra nusileidęs viršutinio žandikaulio sinusas, na, tada darosi daug sudėtingesnės procedūros, po kurių gali būti ir patinimas, gali būti apribota žmogaus darbinė veikla.